vištų ir viščiukų byla buvo nagrinėta 5 teismo posėdžiuose. Vyro skundas patenkintas, bauda jam panaikinta, nes nesurinkta pakankamai duomenų įrodančių šuns kaltę. Tiesa, byloje nepakako duomenų ir visiškai paneigti kaltę, tad byla buvo grąžinta policijos komisariatui, o vėliau ir vėl pasiekė teismą. Kadangi dabar yra teisme, koks komentaras, manau, kad būtų negerai. Aš jums apibūdinsiu šiandien komisarą. Jisai galių neturintis, jis tik užimantis pareigas. Žinokit, neapykit, o tik kamerą galit parodyti. Aš jo nešmeišiu žmogaus nėra, kelius kartus kalbėjaus. Sakau, komisarė, ar matėt vištas bylą ten, kas surinkta? Mačiau, sako. Ta ir ta, ar matėt bylų? Sako, nemačiau, nebuvo. Reiškia, ką reikia, jie išsiima į stalčių, kada komisarui neša bylą peržiūrėti, kada škandalą keliu. Ten tik tai jų naudai viskas. Kažkas tą vištą ten papjovė, ne vištą ir viščiukus tenai išpjovė, tai kažkas papjovė. O kad kaip ten viskas buvo iš tikrųjų, net nežinau, nesigilinau šitą bylą ir nenorėjau apskritai iš ten kišti į tos konfliktus. O koks gi tos sudraskytos vištelės likimas? Tai ar tyrė ją kas? Ar pagrindinis įkaltis taip ir liko tysoti prie tvoros? Nebūtų nuostabu, juk visai neseniai patriotų laida Joniškio policijos komisariato vadovui nuvežė įkalčius ir krūvinus nukentėjusiojo rūbus. Ko įvykio vietoje apsilankiusiems pareigūnams tiesiog neprireikė. Praėjo kokias 9 dienas, žada atvažiuoti tą tyrimą daryti. Vištas da niekas nepaima. Aš skambinu kelmei ten, kad tam pačiam, tam jau naujam paskirtam tyrimui. Sakau, žinokit, prie mano tvoros ebola. Suprantat, sakau, su puba višta kirminai, su jėdi toks kalnas, per mano torą, sakau, per verandą, jau įmėgama po podušką matyti kirminai susisuėję. Nes nebėra, sakau, iš vištas ką jėsti, iš vištos tos, šviežios vištos, vien plunksnas ir kaulai, ir kirminų nebėra. O kaip jos niekas neištyrė, taip dar neištyrė? Neištyrė, o kad atsirado naujas kaimynas, aiškina, kad jo čia šuo vištas pjovi, taip ir jo kiba. Sako, tu turėjai iškviesti veterinarus tarnybas, vienu žodžiu, palaidoti vištą pasudūdom, žinokit, o taip išaiškina, nuvažiuok, sako, į veterinariją, ir aš paskui pats formulavau, atvažiuos su trijo mašinom, pagal visus įstatymus, paims tą vištą gražiai, desinfekuos, palaidos, mišęs užpirks gal, vienu žodžiu, ir paskui, jeigu mane apkaltins, kad mano šuo, žinai, nuo lempas, tai man pateiks sąskaitą kokią štukytę eurų. O tu kaip ten buvo ta višta, iš tikrųjų 9 paras gulėjo ir ten apėjus kirmelėm? Ne devynės ten gulėjo, dabar aš pasakysiu, aš atostogų išėjau kažkaip, tai ten buvo penktadienis, šeštadienis, sekmadienis, tai kokias 4 dienas ten buvo. Tai spėjo kirmelėm apėti ar nespėjo? Nu, kad aš net nežinau, žinau, kad ten darbuotojai jiems paėmė ir nuvalė tą gatvę ten. O kur ta višta padėjo? Išmetė į konteinerį, man atrodo, dar kur jie ten buvo išvežė ją. Visgi tą štukytę eurų Remigijus išsaugojo. Už vištos laidotuvės mokėti nereikėjo. Šeima šiandien labiausiai apgailestauja dėl vieno. Pareigūnai nė nesiklauso kaimyno, kuris tikina, kad jo šuo pjovė vištas. Esą savo kieme jis nekartą rado plunksnų. Kražiuose gyvenantis Remigijus ir jo žmona įsitikinė. Viena višta sukėlusi ant kojų pareigūnus ir teismo atstovus, būdas su jais susidoroti. Dėl šios istorijos raštu jau kreiptasi ir į Šiaulių apygardos prokuratūrą, ir Lietuvos generalinį policijos komisarą. Tik ar jie susidomės vištos ir dėl jos terorizuojamos šeimos istorija, čia te lieka parašyti didelį klaustuką. Na ką, sugriovėm mitą, kad Lietuvos teisėsauga te pajėgi ištirti vištos vagystę. Susitiksim po Velykų, likite su Lietuvos ryto televizija, nes dabar čia siautis reporteris.